Sveiki draugai, su jumis vėl Povilas ir vėl podcastas, videokestas pro karjerą. Šiandien nusprendžiau rašyti tokį motivacinį epizodą, tuo pačiu atsakydamas į dažniausią klausimą, kuris aš išgirstu iš klausytojų, iš žiūrovų, parašoma į Facebooką, ar nu, dažniausiai šiaip į Facebooką arba e-mailą, jeigu kas žino. Tai jeigu kas nežino, tai Povilas eta pro karjerą LT galite rašyti klausimus, į kuriuos galėčiau galbūt atsakyti iš savo patirties. Tai va, dažniausias klausimas yra, ar verta man daryti kažką. Tas kažkas gali būti labai skirtingas. Pavyzdžiui, paskutinis vienas iš variantų buvo toks, kad sveiki, aš esu programuotojas pradedantysis, moku HTML, CSS, moku dirbti su WordPress'u, ar verta man pradėti darbą per darbo biržą Upwork, apie kurį aš kalbėjau praeitam epizodui. Ta prasme, ar verta man daryti kažką, kitas variantas buvo, ar verta man pradėti programuoti kažkokią kalbą ar pradėti jos mokytis. Dar buvo variantas, ar verta man eiti freelancinti, pavyzdžiui, ar aš galėsiu surasti klientų. Tai va tokių, ar verta, aš girdžiu ir gaunu pakankamai nemažai ir jie visi susiveda į vieną atsakymą. Beveik nepriklausomai nuo to, koks klausimas, kas tas dalykas, objektas, kurį nori daryti. Atsakymas visada yra verta, o tikslesnis atsakymas verta pabandyti visada. Nes jeigu tu nori pradėti kažką, ko dar nesidaręs, tai be abejo pasąmonė sako, kad tai yra baisu, tai yra baugu, man nepavyks, sugalvoju dar 100 priežasčių, kodėl nepavyks, o kas bus, jeigu nepasiseks ir panašiai. O iš tikrųjų tai verta, nereikia ieškoti kažkieno leidimo, kažkokio pritarimo ir panašiai, tiesiog verta šiek tiek pabandyti bent jau pasigilinti. Pavyzdžiui, jeigu nori dirbti per Upwork freelancerio darbo biržą, tai užsiregistruoti trunka 5 minutės, pasižiūrėti, kokie yra užsakymai, nu, gali užtrukti ten valandą kokią pasianalizuoti, tada pabandyti parašyti kažkokį pasiūlymą, kažkam užtruks dar valandą. Ir iš principo per dieną jūs plius minus gausite įsivaizdavimą, kaip tas dalykas veikia ir ar jums verta toliau investuoti laiką. Gal gausite iš karto pasiūlymų, gal pamatysit, ką galima pakeisti, pavyzdžiui, profilį kitaip, užpildyti kažkokius skilsus kitokius, nurodyti ir panašiai. Ir taip ir su viskuo, pabandykit biškelį kažką tai, nu, įkelt vieną koją, vadinkim, ir tada pamatysit, ar veikia, ar jums patinka, ar yra kažkoks rezultatas, ir tada žiūrėsit, ar reikia į tai investuoti daugiau laiko. Tai klausimas, kai yra, ar verta kažką daryti, aš jį perfrazuočiau ir pakeičiau į klausimą, ko man reikia, kad aš galėčiau pradėti tą daryti. Pavyzdžiui, vėlgi su Upwork darbo biržos, pavyzdžiui, reikia vienas dalykas anglų kalbos, antras dalykas darbų portfolio būtų gerai ir kas dar. Nu, iš principo vis, nu, aišku, reikia kažką išmanyti kažkurią technologiją. Tai va, tai jeigu jūs neturi darbų portfolio, reiškia prieš pradedant darbą Upwork, reikia kažkokį portfolio susikurti. Jūs jau žinot, kad reikia tą daryti. Jeigu jūs turit anglų kalbos trūkumų, tai vėlgi, ta prasme, jūs jau žinot, ko reikia, kad pradėtumėt kažką. Tai. Pavyzdžiui, kitas pavyzdys, ar verta pradėti freelancinti. Tai freelancinti galima pabandyti ir po darbo savaitgaliais vakarais, kažką padaryti šiek tiek, kaip ir sakau, kelt koją. O kad pradėtumėt freelancinti, tai nu, jeigu jūs norit full-time freelancinti, tai tada reikia santaupų be abejo. Reikia vėlgi portfolio iš dalies ir būtų gerai dar turėti pažinčių arba kažkokį pažįstamų ratą potencialių, iš kur ateitų pirmieji klientai. Tai va, tai perfrazuokit klausimą į ne ar verta, o kaip aš galiu pabandyti greičiausiai, pigiausiai vadinkim laiko atžvilgiu, kaip aš galėčiau gauti rezultatą. Rezultatas yra atsakymas į ar verta. Va tada ir prasideda, ar verta antrame etape, ar verta man daugiau investuoti, eiti pokerio terminai, sakant all in, ir skirti daugiau laiko tam kažkam. Ir noriu papasakoti du pavyzdžius iš savo paties gyvenimo, kaip aš galvojau, ar verta, ir tada vienas pavyzdys bus sėkmingas ir kitas nesėkmingas. Bet abiem atvejais aš investavau šiek tiek laiko į pabandymą. Tai pirmas pavyzdys yra šitas podcastas, kurio dabar klausot ir žiūrit.
Jisai prasidėjo nuo audio formato ir buvo taip, kad aš grįžęs iš Londono, gyvenau ten 3 metus, grįžau į Lietuvą ir pamatęs, kiek Lietuvoje yra, sakykime, jaunimo ir šiaip žmonių, kuriems reikia patarimų, banaliai kažkokio mentoriavimo, kažkokių nu, patarimų apie tai, ką aš galiu papasakoti iš savo patirties, tai vis galvoju, ar verta man gal pradėti podcastą, nes aš nu, klausausi daug podcastų iš užsienio, bet Lietuvoje tik gan nepopuliaru, galvoju, ar verta. Nu, okei, tada paverčiau klausimą, ko man reikia. Reikia realiai mikrofono. Tai mikrofoną aš suveikiau už draugo, jis man padovanojo, nes turėjo nenaudojimą iš Guitar Hero beje. Tai va, reikia softo įrašinėjimui, tai pasirinkau Audacity ir iš principo per vieną dieną jau viskas buvo paruošta. Tai nusprendžiau taip imti ir įrašyti pirmą epizodą, pabandyti, kaip tas yra prieš mikrofoną kalbėti, kaip tas įrašymas, ar reikia kažkokio ten redagavimo didelio ir panašiai. Tai pabandžiau, įkėliau. Tada į SoundCloud, man atrodo, pirmoji versija buvo dar į iTunes, man atrodo, geriau kažkada po to YouTube'ą. Tai va, pabandžiau, parodžiau žmonėm keliose Facebook grupėse postinu. Sako, o, awesome, daryk daugiau ir dar klausimų primėti ten 10 epizodų į priekį. Tai va, tai tiesiog pabandžiau, parodžiau, žmonėm patiko. Nu ir tada nuo šiol va, darau tokį podcastą, jau kokių 30 epizodų gal jau pasirodė. Nes man patinka dalintis mintimis, dalintis patirtim ir kviesti į savo seminarus tame tarpe. Tai man tokia netiesioginė nauda. Va, tai vėlgi pabandžiau, pavyko, einu toliau. Kitas pavyzdys yra nesėkmingas iš mano patirties. Turiu tokį, galima vadinti startupą, galima vadinti projektą, naujienlaiškių siuntimui. Buvo taip, kadangi aš turiu kelis naujienlaiškius, dabar jau 4, turiu savo PHP pamokas LT, dabar pradėjau pro karjerą LT, beje, kas norit, kas kiekvieną pirmąjį gaut patarimų karjeros, tai užsiprenumeruokit pro karjerą LT kairėje pusėje. Ir dar turiu užsienio naujienlaiškius, kur siunčiu įdomių nuorodų. Ir visą tai darydavau rankom, tiesiog copy-paste nuorodą iš kažkur, tai išsaugota ir per MailChimp siūsdavau. Ir po to nusprendžiau, o kodėlgi to neautomatizavus ir nepadarius kažko lengvesnio, kad nuorodas mano paimtų iš kažkokio internetinio toolso, aš naudoju pavyzdžiui Pocket nuorodų saugojimui, kaip bookmarksus, o MailChimpas irgi turi savo priemonės automatizavimui, API funkcijas, taip vadinamas, ir sukūrėm mes su komanda tokį toolsą, pavadinimu linksletter.com, pradžioj savo naudojimui, o po to nusprendėm, apiformint tai kaip startupą, kaip nu, projektas su gražiu landing page, su įkainais ir taip toliau. Ir paleidomės, ir man tas eksperimentas iš tikrųjų kainavo apie kokį 1000 eurų gal su viskom. Tai yra nu, ir daug ir nedaug, kaip pažiūrėsi. Ir tada tą puslapį aš jau parodžiau žmonėm, kurie potencialiai naudotų. Pradėjau ieškoti klientų. Parašiau naujienlaiškių autoriam, kurios pats sakau, kurios radau internete. Tada nusprendžiau pasidaryti tokį iššūkį, padaryti gyvenimo iššūkį, sudalyvauti login konferencijoje kaip startupo autorius. Bet padarius rinkos analizę per savaitę kažkur aš supratau, kad visi potencialūs klientai, kurie norės, kurie galėtų naudoti, turi kažkokių nu, skirtingų priežasčių to nenaudoti ir arba skirtingų poreikių, kaip tas įrankis turėtų veikti kitaip, arba kažką man reikėtų priprogramuoti, kad jie naudotų. Plius dėl pinigų mokėjimo irgi ten klausimas, nes ta auditorija naujienlaiškių siuntimo, ta tikroja, kuri tikrai mokėtų už tai pinigus, yra per aukštai, jiem reikia per daug custom individualių dalykų. O tie, kurie siunčia naujienlaiškius for fun, tai jie pinigų už tai nemokėtų. Tai žodžiu, pasidariau rinkos analizę, pasišnekėjau su žmonėm ir nusprendžiau, kad neverta iš to daryti bent jau šitame etape. Su to įrankiu neverta daryti verslą, nes tiesiog nėra žmonių, kurie už tai sumokėtų. Jeigu būtų atsiradęs bent vienas, kuris sakytų, kaip amerikiečiai sako, share up and take my money, tada ok, bet tokių tiesioginių nebuvo. Buvo keli, kurie sako, ok, aš pabandysiu. Ir pabandė, bet iš jų nebuvo tokio labai tokio wow feedbacko, buvo tokie pageidavimai.
Tai, žodžiu, galutinė išvada, kad ne, galiausiai atšaukiau startupą iš Logino konferencijos, nes pagalvojau, nu, kam investuoti dar kokius ten 500 eurų, nes ir stendas kainuoja, ir ten lankstinukai visokie kainuotų, ir žmonių reikia stende. Tai galvojau, nu, ne, nebeverta, tai tiesiog padariau išvadą laiku sustoti ir pripažinti, kad verslo prasme šitas projektas yra feilas. Ir aš, ta prasme, man negėda to prisipažinti, bet jeigu aš būčiau nepabandęs, tai ir sėdėčiau ir galvočiau, nu, ar verta iš to daryti verslą. Pabandžiau minimaliais kaštais, kaip sakiau, apie 1000 eurų. Nu ir nepavyko. Okei, tai tada galima skirti laiką kitom idėjom, o tas įrankis Linksvetter ir liko vis tiek mano naudojimui, aš siųsiu naujienlaiškius, tikriausiai laiko atžvilgiu man tas 1000 eurų beveik ir atsipirks. Tai va, du pavyzdžiai, kaip tas ar verta kažką daryti. Vienu atveju pavyko, kitu atveju ne, bet abiem atvejais aš pabandžiau, pasižiūrėjau, kokie rezultatai ir tada pasidariau išvadas. Ir svarbiausia šitoje vietoje, jeigu jūs bandysit kažką naujo daryti, nepalaužti, neleist savęs palaužti, jeigu jums nepavyks. Pavyzdžiui, jeigu vėlgi bandysit dirbti per Upwork ir matysit, kad niekas jums nesiunčia užsakymų arba niekas neatsako į jūsų pasiūlymus, nu, tai ne bėda, visko būna, ten yra konkurencija didžiulė, kiekvienam užsakymui ir ten po 50 konkurentų, reikia tada analizuoti, kas negerai, kodėl neatsako, ar reitingas blogas, ar kaina per didelė, ar portfolio nepakankamas. Reikia mokėti kritiškai priimti kritiką arba neigiamą rezultatą, nepradėt pulti į ašaras ar į depresiją, koks aš lievas, ar kažko nemoku, ar kažko nesugebu. Viskas yra tvarkoje, jeigu kažko nesugebu, arba kažkas nepavyksta, reiškia, reikia investuoti laiką į spragų užpildymą ir tiesiog pabandyti vėliau, arba galbūt pasirinkti kitą kanalą, kitą dalyką tiem patiems tikslams pasiekti. Tai va tokios mintys apie tai, apie klausimą, ar verta pradėti kažką, ar verta mokytis kažko ir panašiai. Tai perfrazuokit klausimą iš ar verta į ko man reikia, kad tą pabandyčiau. Tai va, o pabaigai noriu jūs pakviesti į netgi du savo seminarus. Vienas įvyks jau šį vakar, balandžio 25 dieną. Čia šiandien aš įrašinėjau podcastą, galbūt jūs klausysite vėliau. Bet šiandien yra balandžio 25 ir 18 valandą Vilniuje Domus galerijoje. Domus galerijos konferencijų salėje vyks mano seminaras pavadinimu Kaip freelanceriam programuotojam rasti klientų. Tai kalbėsiu ne tik tai apie tai, kaip rasti pirmųjų klientų, bet kaip ir rasti geresnių klientų, kaip juos atskirti ir kaip nedirbti su tais, su kuriais neverta. Tai čia šiandien dar bilietų yra, man atrodo, apie 10. Tai užeikite į prokarjera.lt, skiltis būsimi renginiai ir ten rasite nuorodą pirkimą. O antras seminaras, kurį aš paskelbiu tik tai savaitgalį, tai po 2 savaičių, gegužės 9, vėlgi pirmadienį, vėlgi vakare, vėlgi toje pačioje Domus galerijoje, pakalbėsime apie programuotojų pinigus. Tema vadinasi, kaip, tiksliau, tuoj paskaitysiu tikslų pavadinimą, jeigu rasiu. Užkrausim. Įrašinėjau podcast'ą nepasiruošęs kažkiek, bet tai ne problema, nes galima ištaisyti per 5 sekundes. Tai va, tema programuotojo alga, kiek ir kaip galima uždirbti daugiau. Ir čia yra dvi potemės. Visų pirma, visi kalba apie tai, kad programuotojai uždirba labai daug ir, ta prasme, tie skaičiai yra skirtingi. Vieni rašo, kad 2000 eurų į rankas yra per mažai, kiti sako, juniorai, kad ir už 500 eurų darbo neįmanoma rasti, žodžiu, yra labai skirtingų nuomonių ir kadangi aš esu daręs kelis tyrimus, galiu papasakoti, kiek realiai programuotojai uždirba, kokiam etape, junioro, senioro, ten Vilniuje, Kaune, Lietuvoje ir užsienyje galiu palyginti. Ir antras dalykas, galiu papasakoti, kaip uždirbti daugiau, nebūtinai dirbant daugiau. Tai galima ir pasikelti algą, jeigu jūs dirbat įmonėje, arba jeigu jūs einat freelancing kaip klientų, vėlgi atrasti tokių, kurie mokėtų daugiau. Kaip to išreikalauti, išprašyti ir kokių kalbų verta mokytis galbūt, kad gautume didesnių pinigų ir panašiai. Tai žodžiu, pakalbėsim apie pinigus. Gegužės 9 po 2 savaičių, vėlgi užeikite į prokarjera.lt, būsimi renginiai ir ten bus informacija apie renginį ir nuoroda bilietų pirkimui. Tiek šiam kartui podcast'e Pro karjera ir iki susitikimo kitoje serijoje.